Info studijoje žiūrėkite. Daugiabučių gyventojus cigarečių dūmais nuodijantys moksleiviai jaučiasi drąsūs, niekas nepajėgia jų sutramdyti. Šiandien minima Angelų sargų diena, tačiau Šiaulių policija šiemet miestiečius paliko be šventės. Iš padirbtų kvepalų norėjusiems užsidirbti šiauliečiams greičiausiai teks pakratyti kišenes. Labas vakaras, eteryje darbo pradeda Info studija. Kviečiame žiūrėti. Kova su daugiabučių laiptinių prieigose rūkančiais mokiniais primena galinėjimasi su vėjo malūnais. Dūmo mėgėjų nepajėgų sutramdyti nei gyventojai, nei pedagogai, nei savivaldybės atstovai. O besinuodijantys moksleiviai jaučiasi drąsūs, mat pagal įstatymus nepilnamečiams už mokyklos ribų nėra draudžiama rūkyti. Gimnazijos antrokė su bendraklasėmis per pertrauką atbėgusi parūkyti netoli mokyklos esančio daugiabučio viena iš daugelio taip besielginčių moksleivių. Mergina prieš kamerą cigaretės neslepia ir sako, kad rūkantiesiems nėra kur dėtis, tad mokyklose derėtų rengti rūkymo vietas. Kelintokė? Dešimtokė. Dešimtokė. Ar tėvai žino, kad rūkai? Ne. Kodėl dėl net daugiabučių kiemus? Nes, ką žinau, arčiausiai. Mes negalima mokyklos teritorijai. Nu, nėra kur rūkyti. O reikėtų tokios vietos? Reikėtų. Nenuostabu, kad naujieji mokslo metai tikras galvos skausmas daugiabučių gyventojams. Netoliese mokymosi įstaigų esančių daugiabučių gyventojai gerai žino, kada prasideda ir kada baigėsi pertraukos mokyklose. Ir kaip išganimo laukia moksleivio atostogų. Tuomet ir kiemai būna švaresni ir langus galima drąsiai atverti. Žmonės sako, nežinantis, kaip gelbėtis nuo kiekvieną pertrauką jos dūmais nuodijančių gaujų. O drausminti moksleivius patiems nėra jauku. Yra padėta specialiai šiukšlių dėžė. Bet metama visur, čia ir tą pusę, va, į kaimynį spundžiant, va, tu, na, dabar nesenai gal sutvarkė moteriškė. Laiptinė, va, laiptus turim šluoti, va, patys matos, kas daros. Ar drausminat ir kaip reaguoja moksleiviai? Bandėm drausminti, bet nepadeda. Mes pirmam aukštė gyvenam, žinot, patys padėti. Čia gali daug pašūkauti, gali ir... Ir gali be langų likti. Gali be langų likti. Šiaulietė Elena pasakoja, kad jos namo kieme vienu metu būriuojasi net po kelias dešimtis moksleivių. Už prašymus rūkyti kitur, ji neretai sulaukia griežto atsako. Mat gaunamas pastabas mokiniai supranta kaip priekaištą, o už jį neretai ir keršyje. Daug prisirenka, kitas iki nesuskaičiau, kai 22 paaugliai, o kai sakot, kad juos reikia drausminti, tai jeigu ir gražiuoju, tik paliesk, tai žinot, suvaro į šuns dienas ir po to jau čia kelis obulis yra paleidę langus. Vienos iš miesto gimnazijų vadovė sako, kad ši situacija ne tik vienos gimnazijos, bet ir viso miesto, o gal net Lietuvos švietimo įstaigų problema. Rūkyti už mokyklos teritorijos nėra draudžiama, tad ir priemonių, kaip sutramdyti dūmą traukiančius moksleivius, nerandama. Nors spręsti gyventojų problemų dėl rūkančiųjų mokykla neturi galių, neretai surengiami reidai, kurių metu fiksuojami rūkantis moksleiviai. Gimnazijos vadovės teigimu, nepakantesnės turėtų būti pačios bendruomenės ir namų bendrijos, o į pagalbą derėtų atskubėti ir policijos pareigūnai. Šiek tiek viršijam savo įgaliojimus ir netgi mūsų socialinė pedagogė kartais pertraukų metu organizuoja reidus, ko turbūt mes ir negalėtumėm daryti. Tai mes labai nuoširdžiai norėtumėm paprašyti gal ir policijos pareigūnų atkreipdėmėsi į tai, kad ir jie sudrausmintų būtent rūkančius ne vietoje mokinius. Rūkantiems moksleiviams derėtų žinoti, kad už rūkymą prie laiptinių gresia bauda nuo 10 litų, o už nevietoje numestą nuorūką galima sulaukti baudos iki 2000 litų. Gyventojai skatinami įspėti nusižengusius asmenis, o kraštutiniais atvejais surinkus įrodymų pranešti viešosios tvarkos ir civilinės saugos skyrių specialistams. Šiandien spalio 2-ąją minima Angelų sargų diena, policijos diena. Todėl labai smagu infostudijoje sulaukti profesinę šventę švenčiančių pareigūnų. Apie Šiaulių policijos rūpeščius bei lūkesčius pasikalbėsime su Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininku Rimantu Bobinu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, kaip šiuo metu gyvena Šiaulių apskrities policija, ar gerėja kriminogeninė situacija? Iš ties galime pasidžiaugti, kad pastaruoju metu kriminogeninė situacija Šiaulių apskrityje normalizavosi. Registruojama nusikalstamų veikų šiek tiek mažiau nei praeitais metais. Taip pat ištyrimas yra vienas iš geriausių visoje šalyje. Šiaulių apskrities policija pasiekė patį geriausią rodiklį šiais metais. Aišku, turime atitinkamų nusikalstamų veikų, kurios šiai dienai kelia šiek tiek nerimą, tačiau dedamos visos pastangos, kad tos nusikalstamos veikos būtų ištirtos, taip pat
yra atliekamos atitinkamos pertvarkos, kad pareigūnai specializuotųsi atitinkamų veikų tyrime, kas palengvintų kitų pareigūnų darbą, ypatingai dirbančių mažesniuose rajonuose, kad galėtų jie tirti tiems gyventojams labiausiai problemas keliančias veikas, tai yra vagystės, viešos tvarkos pažeidimus, taip pat smurt artimoje aplinkoje. Na ir manau, kad tikrai rasim bendrą kalbą su policijos pareigūnais, specializuodami kriminalinės policijos padalinius ir kitais metais pradėsim taikyti naujus tyrimo metodus. Policija kiekvienais metais peržvelgia savo resursus, savo galimybes, savo funkcijas ir ieško optimaliausių būdų, kaip būtų galima panaudoti turimas pajėgas, turimus resursus, kad gyventojai tikrai nepajustų blogėjimo, tik tai pajustų gerėjimą ir policijos pareigūnai taip pat, kad jūstų, kad jų darbas gerėja. Na, o šiandien šventė. Tai kaip Šiaulių pareigūnai švenčia savo profesinę šventę ir girdėjome, kad šiemet šventė Šiauliuose nebus, kodėl? Iš tiesų, galime kalbėti apie tai, kad pačiam Šiaulių mieste eilę metų buvo organizuojama šventė su visuomenė. Šiais metais nutarėm padaryti pertrauką ir šitą šventę perkelti į Joniškio miestą ir Joniškio rajoną. Policijos veikla orientuota yra į visuomenės saugumą, į bendradarbiavimą su bendruomenėmis, todėl mes esam atskaitingi visuomenėms, bendruomenėms, ne tik Šiaulių mieste, bet ir apskrityje, todėl ir pats renginys, didysis renginys yra organizuojamas Joniškio mieste, norime pateikti Joniškio gyventojams savo pajėgas, parodyti, ką sugeba mūsų atskiri padaliniai, kokias turime pareigūnus, kaip jie darbuojasi, pabendrauti kartu aikštėje, pabūti su bendruomenės nariais ir aišku, pasveikinti juos, kad jie nuoširdžiai prisideda prie saugumo Joniškio mieste, Joniškio rajone ir padeda policijos pareigūnams darbuotis. Iš tiesų, gerbiami pareigūnai, gerbiami pareigūnų šeimos nariai, policininko profesija nėra lengva profesija, tačiau mes eidami tarnauti prisiekėm valstybei, kad sąžiningai dorai tarnausim Lietuvos piliečiams, ginsime jų interesus, saugosime juos ir jų turtą, taip pat padėsime nelengvame jų gyvenime, kada reikalinga mūsų pagalba. Policijos pareigūno profesija tai yra iššūkis kiekvienam atėjusiam tarnauti žmogui. Ir man džiugu, kad vis daugiau ir daugiau jaunų policijos pareigūnų ateina į mūsų gretas. Todėl profesinė šventės proga šiandien noriu jums palinkėti sveikatos, ištvermės, kantrybės, būti tikrai pavyzdingais ir dorais visuomenės nariais, kad kiekvieną mūsų galėtų vertinti kaip dorą, sąžiningą ir tinkamai atstovaujantį mūsų policijos struktūros narį. O šeimos nariams, aišku, padėkoti už supratimą ir tai, kad jie tikrai suprasdami sunkia policijos pareigūno dalę, kartu gyvena, kartu palaiko policijos pareigūną, suteikiam tiek moralinę, tiek moralinį, tiek dorovinį palaikymą. Ačiū Jums už tarnybą. Gražios Jums šventės ir ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Toliau kitos naujienos. Kardiologai tęsė širdies dienos renginius, gydytojai apsilankė Šiaulių miesto savivaldybėje, kur širdies sveikatą tikrino visiems, kas dirba savivaldybėje. Politikai ir valdininkai mokyti vengti streso, sveikai gyventi. Priminta, kad širdies ligos dažniausia mirties priežastis. Širdies dieną paskutinį rugsėjo sekmadienį pasaulis jau paminėjo. Tačiau širdies ligų problema tokia aktuali, kad jas reikia prisiminti toli gražu ne vieną dieną per metus. Taip nutarė Respublikinės Šiaulių ligoninės kardiologai. Štai Šiaulių miesto savivaldybėje širdies diena priminta taip, kaip iš tikro reikėtų. Darbuotojai ir politikai pakviesti pasitikrinti sveikatos čia pat darbovietėje. Medikai čia atsivežė net elektrokardiogramos aparatą. Sprendėme, kad reikia pradėti nuo savivaldybės, nes nuo čia taip pat
gali prasidėti sveika aplinka ir savivaldybės darbuotojams bus tikrinama cholesterolio kiekis, bus matuojamas ūgis, kūno masės indeksas, bus užregistruojama elektrokardiograma ir tokiu būdu bus vertinama kardiovaskulinės ligos rizika, tai yra rizika išsivystyti kardiovaskuliniai lygai per 10 metų. Širdies ir kraujagyslių ligos nusineša daugiausia gyvybių. Vien Lietuvoje kasmet apie 8000 žmonių patiria miokardo infarktą. Gydytoja sako, kad širdies ligos nėra staigios, jos sėlina metų metais. Taigi visų pirma, būtina apie tai žinoti. Mes labai dažnai pastebime, jog žmonės tiesiog neatpažįsta miokardo infarktų simptomų. Jie galvoja, kad tai yra skrandžio problema arba tiesiog gal paskauda krūtinė ir ją praeis. Na, tuo labiau, kad Lietuvos piliečiai yra labai kantrus ir tiesiog, kada atvyksta per vėlai, tada mes jau realiai nelabai ką galim ir padėti. Na, o susirgus miokardo. Savivaldybės darbuotojai noriai ėjo tikrintis širdies darbo, kraujo. Miesto mero pavaduotojo sako, kad kiekvienas savivaldybėje dirbantis žmogus buvo dėkingas už šią akciją. Tai labai džiaugiuosi, dėkoju už tas iniciatyvas ir linkiu, kad mes kiekvienas pradėtumėm save mylėti, o kuo labiau mylėsime save, tuo daugiau galėsim turbūt duoti ir kitiem, kada būsim sveiki, geros nuotaikos ir dėkoju profesionalam gydytojam ir visom asociuotom struktūrom, kad jos mums suteikia tokią galimybę. Politikams ir valdininkams priminta, kad širdies ligas sukelia stresas, nejudrumas, žalingi įpročiai, bei tai, kad širdies sveikatą reikia tikrintis nuolat. Kiekvienas, kam atlikti tyrimai, gavo po specialų įrašą. Jeigu tektų kreiptis į šeimos gydytoją, tyrimų rezultatai jam būtų didelė parama, diagnozuojant artėjančią ligą. Spalio pradžioje savo profesinę šventę mini ne tik angelai sargai, bet ir mokytojai. Nors tarptautinė mokytojo diena švenčiama spalio 5-ąją, mūsų mieste jau šiandien pagerbti Šiaulių rajono pedagogai. Šiaulių dramos teatre pasveikinti visi rajono ugdymo įstaigose dirbantys mokytojai. Na, o metų mokytojos titulą pelnė labiausiai per šiuos metus nusipelniusi aktyviausia kūrybingiausia pedagogė Stasė Ryškienė. Jai įteikta 2000 litų premija, kurią skyrė Šiaulių rajono savivaldybė. Metų mokytoja Stasė Ryškienė yra Kuršėnų Pavenčių mokyklos anglų kalbos mokytoja ekspertė. Pedagogė yra viena aktyviausių Europos komisijos mokyklų bendradarbiavimo programos Itvining ambasadorių Lietuvoje. Jei suteiktas tarptautinis sertifikatas, mokytoja skaito pranešimus, veda mokymus, prisideda prie programos tobulinimo Europoje. Stasė Ryškienė yra vienintelė pedagogė šalyje, kuriai suteiktas kompanijos Apple mokytojų profesinio tobulinimo konsultantės pažymėjimas. Geriausia Šiaulių rajono mokytoja vėliau pretenduos ir į Lietuvos metų mokytojo nominaciją. Apdovanojimų nusipelnė ir plenero metų laikų mozaikas sumanytojai ir dalyviai. Šiaulių miesto ir švietimo skyriaus vadovai su padėkomis atvyko į lopšelį darželį Coliukį. Vadovai Eugenijai Vaičiaitytei įteikta padėka už plenero idėją ir jo organizavimą, o kitoms Šiaulių miesto ugdymo įstaigoms ir aukštosioms mokykloms už dalyvavimą. Rugsėjo pabaigoje skverelėje prie fontano saulės diskai net 34 švietimo ir ugdymo įstaigos dėliojo gražiausius rudens gamtos piešinius skirtus rudens lygiadieniui, miesto gimtadieniui ir Kristijono Donelaičio metams paminėti. Mozaikų kūrimui panaudotos gamtinės medžiagos. Pasverti turbūt buvo labai sunku, bet jau vien smėlio sunaudojom be galo daug, nes 33 buvo mozaikos išdėliotos, tai kiekvienai mozaikai reikėjo po 4 kibirų smėlio. Tai, o kiek buvo kaštonų gilių, morkų, obolių ir gėlių žiedų, akmenukų ir ten dar visokiausių, tai tiesiog sunku pasakyti. Daugiau kaip 30 mozaikų aikštės skverą puošė 5 dienas, tačiau net ir atitarnavę rudeniniai kūriniai nenuėjo per niek. Vaisiai ir daržovės buvo pristatyti į jaunųjų gamtininkų centrą žvėreliams, o smėlis panaudotas trinkelėms kloti. Mozaikas dėliojo ne tik darželinukai ir moksleivi, bet ir jų tėveliai, ugdymo įstaigų pedagogai, vadovai. Plenero dalyviai šiandien buvo pavaišinti padėkos moliūgienę, kurią išvirė idėjos sumanytojai lopšelio darželio Coliukė kolektyvas. Respublikinė Šiaulių ligoninė užtarnautą poilsį išlydėjo 45 metus čia dirbusi gydytoja. Rimantas Getgudas profesinės žinias atidavęs jaunesniems specialistams nusivilko baltą halatą. Į pensiją išlydėtam gydytojui įteiktos ministerijos, miesto ir ligoninės vadovų padėkos.
Respublikinės Šiaulių ligoninės medikų bendruomenė padėkojo gydytojų proktologui Rimantui Getgaudui už ilgus metus, dirbant garbingą, sunkų ir atsakingą gydytojo darbą. 56 metus gydytojo profesijai pašventęs, iš kurių 45 metus dirbęs Respublikinėje Šiaulių ligoninėje, gydytojas užsitarnavo didžiulį pacientų dėkingumą, kolegų pagarbą. Už ilgametį kruopštų ir sąžiningą darbą įteikta Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministrės padėka. Padėkas įteikė ir miesto meras Justinas Artauskas bei Respublikinės Šiaulių ligoninės generalinis direktorius. Be galo aš esu dėkingas daktarui už tas praleistas dienas, praleistus metus kartu ir tiesiog noriu palinkėti jam kuo gražiausių toliau metų ir be abejo turbūt būt mūsų šeimos nariu ir visada, ne tik tai, kai kažkas suskaudės ateit pas mums, bet ateit arbatos išgerti. Ką pats gydytojas išeinantis į užtarnautą poilsį sako, kad medicina buvo visas jo gyvenimas. Būtent tokį pasirinkimą padiktavo pats likimas. Gydytojas sako, kad jau nuo mokyklos suolo kitoje profesijoje savęs net neįsivaizdavęs. To labiau, kad mano giminėje, dabar bijau labai tiksliai pasakyti, bet apie 12 gydytojų maždaug. Taip, apie 12-13 gydytojų, taip kad mūsų šeimoje giminiai labai daug tame tarpe yra ir profesorius medicinos. Taip kad buvo į ką pasižiūrėti, ruošvis mano buvo ilgalaikis Respublikinės Šiaulių ligoninės vyr gydytojas, taip kad ir žmona gydytoja, taip, mediciną jau senai galvojau. 73 metų gydytojas sakė, jog baltą halatą nusivilko, nes atėjo tam laikas. Ligoninėje paruošė savo pamainą. Pasak mediko, dabar atėjo laikas save atiduoti šeimai. Gydytojas juokavo, kad dabar konstruos supoklės proanukams. Rimantas Getgaudas gimė ir užaugo Šiauliuose. Mokėsi anuometinėje Janonio vidurinėje mokykloje, kur buvo išvelgtas net šokėjo talentas. 1963-aisiais Rimantas Getgaudas įstojo į Kauno medicinos institutą ir 1969-aisiais gavo gydytojo diplomą bei pradėjo dirbti Respublikinėje Šiaulių ligoninėje. Šį vakarą tiek naujienų, ačiū, kad žiūrėjote, toliau kriminalinės naujienos ir orai. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Chanel, Kenzo, Calvin Klein ir kiti garsių gamintojų kvepalai vos už kelias dešimtis litų, perkant didelį kiekį, ko ne per pus pigiau. Tokius pasiūlymus klientėms žarstė vienos Šiaulių fotostudijos savininkė. Pareigūnai pasiūlymą pigiai nusipirkti neva gerų kvepalų pastebėjo internete. Atvykę į fotostudiją rado daugiau nei 300 panašių kvepalų pakuočių su garsių gamintojų vardais. Kai kuriuos kvepalus 47 metų fotostudijos savininkė siūlė net po 16 litų. Iškeltos dvi versijos. Kai garsių firmų prekės yra pardavinėjamos taip labai pigiai, tai yra dvi versijos. Arba gali būti vokti tie kvapieji vandenys, arba tai yra tiesiog ne ta prekė, o visai kita prekė ir pažymėta svetimų prekės ženklų. Todėl dabar pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl svetimo prekės ženklo pasisavinimo. Netrukus dėl panašių įtarimų įkliuvo dar viena šiaulietė. Pigiai įsigyti garsių firmų vardais pavadintų kvepalų siūlė 19-metė. Tiesa, jos butas nebuvo užverstas šimtais pakuočių, tačiau nuo atsakomybės merginos tai irgi neatleis. Už tokią nusikalstamą veiką, kai yra prekiaujama prekėmis, kurios yra pažymėtos svetimų prekių ženklu, yra numatyta baudžiamoji atsakomybė ir tai yra viešieji darbai arba bauda arba laisvės apribojimas. Įtarimai bus patikslinti po ekspertų išvadų. Jeigu paaiškėtų, kad produkcija tikra, tuomet moteris turės paaiškinti, kaip garsių gamintojų produkcija pas jas atsidūrė be jokių įsigijimo dokumentų. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi.
Nors tikroji bobų vasara dar neranda kelio į mūsų šalį, sinoptikai žada, kad paskutinė šios savaitės darbo diena bus tokia pat rudeniškai maloni. Šiąnakt temperatūra svyruos tarp 3-5 laipsnių. Iki vidurdienio bus debesuota ir bus silpnas 1-3 metrų per sekundę vėjas. Tačiau įsidienojus dangus bus giedras ir oras įšils iki 14 laipsnių. Iki pat vakaro turėtų būti šviesu ir saulėta.